Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, tiesioginė transliacija iš Alytaus startuos jau už kelių minučių čia tolimo nuotolio. Meta netaikliai. Ir Jeffrey Taylor'as paliktas laisvas, 3 taškai su pražanga čia reikia. Na, Markosas Delija minkštas, aukšta ūgis ir jeigu pavyktų įvesti kamuolį Linčui į baudos aikštelę, būtų problemų. Vilkams yra problema. Miškevičius. Miniotas. Geras Minioto perdavimas įkartančiam be kamuolio atkrintamosiose varžybose. Alstonas ir užklumpa, čia nepasiruošus susvarbu. Surinko per pirmą kėlinį jau. Žemaitis atlieka perdavimą Miniotui. Šis 31 vums taškas per 10. Ir apskritai, rungtynės galingai pradėjo uteniškiai. Čia vėl visiškas nesusikalbėjimas. Agresyviai. Pasislenka Juventus gynybą ir Jeffrey Taylor'as. Skučas prieš Kozį, žaidžia vienas pats ir Žygimanto Skučio taškai. Miškevičiui. Ir Žukauskas ir vėl. Surastas visiškai laisvas metimas. Kristupas šiek tiek laiko. Yra Alytaus komandos atakai. Deivisas nereikia galo ir Alstonas. Na, šią palą. Pasitinka varžovus nuo galinės Utenos klubas ir prisimenant rungtynės Kėdainiuose buvo išmušę varžovus iš ritmo tokiu spaudimu. Jeffrey Taylor'as Kelly iš viršaus ir antra įspūdinga. Utenos komandai retai tokių galimybių šiandien gauna Juventus. Romančenka ir toliau būtent Davidas Romančenka. Ručka. Lukauskis. Vėluoja prie prišokti Deivisas ir 3 Mindaugo Lukausko. Gecevičius. Linčas. 2 plus 1. On pelno. Eiveris bando prisitaikyti iš 3 taškų zonos ir pirmosius 2 pramelį. Delija ima kamuolį. Na, smagu žiūrėti į vilkų žaidimą tranzicijoje. Vitalijus Kozys. Dabar mobiliu žemų 5 žaidžia Vilkai. Nėra nei Minioto, nei Delijos aikštėje. Ir 100 taškų yra Šardas. Progresas, aišku, čia jau juodas humoras. Ir ten faktas, reikia paminėti, kad 2 pratesimai buvo. Utenos komandos žaidėjas. Žemaitis. Ir taip, Vilkai žaidžia rezultatyviau. Kažkokiu pozityvu turbūt to laikyti. Negali Utenos komando, čia Alstonas. Na, susilauk švilpimo, Džestinas Alstonas. Oi, čia gali. Na, da buvo nuobodu. Bent jau paskutinės 15 sekundžių nenuobodžius, bet na, Džestinas Alstonas neturėjo taip daryti. Aš sutinku, kad reikia žaisti iki pabaigos.